kadangi turime naują, jauną Lietuvos vaikų ir jaunių futbolo prezidentą Vytautą Vaškūną, norėjau visą futbolo visuomenę supažindinti jį su jumis. Vienas iš tikslų – atvažiuoti ir susipažinti su esama jūsų situacija. Jinai, tiesą sakant, nėra pati geriausia šiai dienai. Наше центральное футбольное поле, его, кроме как огородом, не назовешь. База у нас шикарная, кроме футбольного поля. То есть мы купили Феррари, а оно без колес. Вышли с женой, посидели и назад хлопнули дверь и ушли. Для чего нам это Феррари за миллионы? Для участия в международных турнирах, вот все здесь тренера есть, они подтвердят мои слова, что участвуют в международных турнирах за границей за счет родителей. Рядом Латвия, Эстония, у них нет каникул. У нас каникулы июль и август, у нас каникулы футбола. Это нонсенс. Касвеча ту же идею, куря юсу ауглит не перья рентяне, tai čia jau klubo reikalas, čia klubo sąžinės reikalas. Jie turėtų su mumis ten susitvarkyti, susirokuoti, kaip sakoma. Jeigu nebuvo to mechanizmo, kaip Vytas rodė, supranta, tai jo nebuvo ir čia jau reiškia tarpusavio turi susitarimas būti. Čia jų sąžinės reikalas, aš negaliu įtakoti kažkam liepti kažkas, kas kažkur duotų kažką. Nėra kompensacija. Nėra? Ne, žiūrėkit, yra Lietuvos Respublikos kūno kultūros ir sporto departamento įstatymas, kad mes galim turėti kompensacijas ir tas kompensacijas gauna kitos sporto šakos, tokios kaip, atsiprašau, krepšinis. Matau Visaginą kaip grinai pasiruošimo centrą, bet kur specializuojasi jaunimo pasiruošimo centras, kur mes galėsim pradėti ruošti pagaliau rezervą, nes to trūksta Lietuvoje. Čia mes dirbam, bendradarbiavom ne visi taip vieningai, kas su kuo, kas kaip, va čia taip chaotiškai, sakyčiau. Ir to pasiekoje nėra vienybės, nėra pasitikėjimo dvigubi standartai. Pykstasi, federacija reikia, kad sporto mokyklos blogai gal dirba, biudžetininkai, jie orientuoti rezultatus, gal nereikėtų taip daryti, neparašė sportininkų ir realiai kenčia, kaip šeimoje vaikas, kada tiksasi tėvai, tai šį dieną reiškia žaidėjas. Yra kur tobulėti. Pirmiausiai, tai aš ką išgirdau kaip skauda, kad finansavimas yra gana prastas ir tai yra kliūtis jums per visą Lietuvą įsiplėsti, ne tik kad regione. Я больше инициирую и сам организую вот здесь в Висагиносе турниры. Мы порядка 7-8 турниров планируем в год здесь в Висагиносе, чтобы дети поимели опыт международных встреч. Kviečiu visą bendruomenę, visą savivaldybę suglausti pečius ir rengti rugsėjo 24 dieną kitais metais Lietuvos futbolo federacijos finalą. Būtent Visagine, tai kad tokį stadioną turint ir tokias sąlygas turint, tokią infrastruktūrą, būtų griekas, kaip sakoma, nedaryti tokios šventės Visagino žmonėm. Šiandien dienai aš galvoju, kad yra tikslinga. Dėl to, kad rodo Vienos Utenio pavyzdys, tai rodo Gargždų bangos padėtis, Telšių VŠI. Aš galvoju, kad tai tas modelis kartu su savivaldybe yra tikrai šiandienai priimtinas ir federacija palaiko šitą modelį. Manau, naudingas. Aš susirašiau pastabas apie tam tikras detalės nesileisiu, bet tikrai yra, kur galima pataisyti reikalus. Tai komunikacija, informacijos keitime, šitose vietose reikia augti. Ir manau, kad tikrai labai vykęs vizitas.
jūsų miestas visą laiką buvo futbolo miestas ir aš manau, kad ateityje viskas pas jūs bus gerai.